Aš šiandien sakiau prieš rungtynės, man pusę taško tinka, nes nu, visi žinom, kas tai yra pertrauka, kas yra, jeigu Žalgiriui tai veikia, tai Šiauliam tikrai veikia. Aišku, lygiai taip pat reikia pripažinti ir Sibetui tai veikia visiems. Tai va, tai buvo klausimas, kokia mes ritme, kokiam stovi apskritai. Aišku, dar ir tikrai nepridėjo mum tas iškritimas Dašono Burko ir Eimanto Stankevičiaus, tai iš vis tą rotaciją blogiausia tai, kad tų žaidėjų yra trūkumas galbūt tą žaidimą, bet šiandien kilo naujų minčių, šiandien visai, sakykime, žaidime, labai neblogai atrodė, Geraitis man patiko, vis noriu sakyti Dovis, man vis kaip brolis, Karolis. Tai va, tai nes šiandien Šakas kažkaip tai toj pozicijai, nu, negerai, ne į temą sužaidė, sakykime, ne kaip į žaidėjas, truputėlį užsikaršiavo su teisėjais, pradėjo ten ir mes tą, liktai pavedam tas 10 taškų ir mes, vat kažkur, šiandien, vat kaip ir sakau, vat kadangi žaidėjai nežaidė, tai Šakas tenai persi, tai ten Danielius ketvirtam kilnį persistengė, nors gerai žaidė, bičias, tik neturiu jam priekaišų, bet, nu, ta prasme, vat tie dalykai išlindo, Čia grinas nežaidimas 2 savaičių, tai va, tai ten dar kažkas kažkuriam, tai va, bet šiaip sakau, pergalė yra pergalė, mums šiai dienai reikia džiaugtis bet kuo ir kažkaip taip. Turbūt pagrindinis klausimas, jau nekalbant galbūt apie šias rungtynes, bet apskritai, kad Dešonas Barkas šį sezoną jau veikiausiai nepasirodys, kaip patys kelbėt Eimantas Stankevičius, kuriam laikui iškrito, tai 2 tokie taškų rinkėjai, kaip tvarkysitės, ar ieškosit vidui resursų, ar išoriai, koks planas? Tai žiūrėkit, vidui yra dar tų resursų, 90 taškų, tai čia klausimas buvo šiandien apie gynybą, nes ir prieš rungtynės viskas buvo akcentuota. Na, negali tai būti. Sveikinu Furmanavičių su puikiu pasirodymu, bet 29 taškai nei vieno asisto, nu, negali tai būti. Ta prasme, mes ruošėmėms tokius dalykus, mes žinom, kaip juos nukirs, bet nepadarėm šiandien darbo. Tai sakau, galvos, koncentracija, nuo pat pradžių nebuvo taip, kaip mes išeidavom, būdavo tokie agresyvesni. Tai darydavom labai tokiom bangom, sakyčiau. Tai jeigu šiandien būtumėm gavę kokį rytą Žalgirį, tai šiandien su tokiu žaidimu, manau, minus 20 be variantų būtų buvę. Reikia tą pripažinti. Bet gal, aišku, rytas Žalgiris nebūtų irgi be ritmo, tai gal nebūtų tiek daug. Bet tai ta koncentracija man šiandien nepatiko. Į tuos dalykus, ką buvom susitarę, mes iš tikro neveikė ir tie namų darbai, ką buvom padarę. Reikėjo viską labai įgoje orientuotis. Ir ačiū Dievui, kad tai pavyko. Na, reikia pasveikinti ir juos, ir pas juos taip pat praradimų yra. Ir jie tikrai gerą kovą davė, galų galę su Virgium visada špaguotis yra sunku. Reikia tą pripažinti ir jis netipiškai žaidžia ir visokius įvairius. Nu, mum ypatingai sunku buvo, kada, įsivaizduokit, 5 pozicijoje žaidžia Jogėlą. Tai dabar Tomašą, nu, šiandien praktiškai negali leisti. Vėlgi ten galbūt Dovi ten ir prasideda ten tos visas kortų žaidimas. Tai buvo tikrai sudėtinga, galų galia jie su tą sudėtim savo pasiėmė tuos pačius, gal ten aišku Liusas buvo, tai kitaip galbūt, bet pasiėmė tuos vilkus, tai va, tai aš džiaugiuosi tą pergalę ir džiaugiuosi už vyrus, kad vis dėlto turėjom tą charakterį ir aišku, liktai galima buvo ir paprašiau laimėti ten. Mano ten klaidelė, pabandžiau ten atsistoti tą aikštę, gavom trajeką, vėl nuo to pačio Furmanavičiaus ten klaida buvo. Bet išsibandžiau kai kurios dalykus, o kada išsibandyti, jeigu ne kare tikram. Aišku, tik tai gerai būtų, kad nenušautų, gerai, kad laimėjom. Tai va, bet dar su šita komanda, dar man kaip treneriui yra dar aibės dalykų, kuriuos darausi, bandausi, nes keičiasi situacijos, kaip sakiau, žaidėjas vienas šiandien ir LJ reikėjo 37 minutės, įsivaizduokit, žaisti, tai labai negerai. Reikia priimti tai faktas, kad tai yra negerai. Žiūrinėjom, nes galvojam, bet dabar kažką tai stebuklo pasimtų ant Jonava žiūri jau, nežinau, 2-3 mėnesiai ten kažko nieko nenuperka, sakykime, nu, tam pačiam lygmenį, kur mes tuose pačiose lentynuose žiūrim. Tai nėra taip paprasta, matysim. Kol kas kažkaip tai kenčiam, padarom su tuo, ką turim, ir tai yra labai smagu žvyrus. Tai man gera dėl to.
Dar apie LJ ne pirmą kartą jau įkrečia daugiau nei 25 taškus. Kolega Šarūnas kažkaip pastebėjo rungtynio eigoje irgi, kad toks įspūdis sezono pradžioj kažkiek daugiau nusimetinėdavo kamuolį, daugiau gal ir to pačio Pavelkos ieškodavo čia, o dabar pats atakuoja. Čia tiesiog jo kaip žaidėjo augimas sezono eigoje, ar gal jūsų akcentas nurodymu? Visai yra. Yra ir akcentas nurodymas, yra, kada tu turi atakuoti, sakykime, nu tai... Ką Virgius daro? Nu, keičiasi, Svičiola daro. Nu, ir tau prieš veidą stovi Micičius arba ten Jogėlą. Nu, dideli kūnai, lėtesni, o čia tu esi mažesnis, greitesnis ir pasitikėjimą gavo iš manęs. Tritaškis pradėjo puikiai pataikyti ir tikrai puikiai jį pataiko. Nu va, ir gaudik vėjo laukuose, gaudik aldžėjų krepšinio aikštelėje. Be abejo, galbūt kažkur jis ten dar... Bet šiandien jis buvo karštas aškam, tai aš negaliu pykti ant jo, kad vis tiek septyni asistai, tai nebuvo blogai. Galbūt aišku. Gal tas bet kada tu esi karštas, žinot, kaip Šarūnas Jasikevičius pats žaidė kažkada. Nu, karštas tai ir lieji trajeką. Arba, nu, ko ten, jeigu tu jauti žaidimą, aišku. Bet šiaip mes, ne dėl polimo, polimas viskas puikiai pas mus. Bet, nu, mes šiandien tiesiog nepasidarėm darbų gynyboje, per daug tenėjim leidom. Bet viskas gerai, baigėsi. Aš manau, kaip po pertraukos ir kaip matėt su ta pačia rotacija, nors žadėjom po lango truputį išeiti, bet trūko, aišku, labai Kreišmanto šiandien yra žmogaus, kuris irgi kova būtų davęs. Tai aš manau, kaip po lango, nu tikrai mes palyginus davėm kovą, kas stebina, mes nepralaimėjom kamuolių, kur žaidėjom tauriai, kai pralaimėjom 22 kamuolius, gal įsivaizduoja, tai vat, kiek yra, kaip sakant, skirtumas, tai aišku, krenta į akis, jau, kaip sakant, į žaidėjas pelnė šiandien kiek 28 taškus, mūsų žaidėjai kiek čia 5-7, ir iš tų 3 ar kiek čia asistai, nu, esmė, kad truputį matosi, kad tos kokybės ir trūksta, nes, nu, truputį kažkaip reikia sustatyti, kada kamuolį mes vietoj to padarom baudas, matyt, mes buvom prieinam 4 taškai ir kaip tyčia mes, nu, bet, kaip sakant, mes prarandam tokius kamuolius, kurie nusiveda lengvai įmeta, nu, čia be jokių problemų, tai aš manau, aš nežiūrėjau, kiek ten plus minus ant tų dalykų, bet manau, mes ten pralaimėjom. Bet sakau, visumoj, tai ką, vyrus reikia pagirti, sakau, su tokiu sąstatu išvykoj, kabinomės, galėjom. Tas pats paskutinis baslyko tritaškis nepataikė, galim užpulti. Sakau, aš manau, kad žiūrovam tos rungtynės patiko, jos nebuvo tokios nuobodžios, tai yra svarbiausia. Kažkiek turbūt, vat irgi komentuojant rungtynės, pastebėjom dėl tų tokių klaidų, ypatingai žaidėjų, užspaustų, kažkiek ir kūnai žaidžia, vadinkim taip, Šiaulių galingesnė. 100%. Tai 100% ir matėt, sakau, mes irgi buvom susitarę, pavyzdžiui, kai Giedraitis žaidžia, kai žaidžia Mineikis, kad kai Edvinas žaidžia, kad irgi bandyt, bet, nu, aš jeigu atvirai, žinot, neatsimenu, kada mes žaidėm 5-5, tai yra treneris pasijungė, tai vakar atvažiavo žmogus, nes treniravos, kai tik tas, šiandien palyginus, jis tikrai neblogai padėjo, tik tai jeigu atmetus tas blogasias mūsų baudas, 11 baudų premės, tai įsivaizduojat, 11 baudų, tai nereikia daug skaičiuoti, įmesk iš 11 8, jau tu turi taškų, tai sakau, tai tiesiog va čia šitie dalykai, aš manau, tie va šiandien ir lėmė tokį niuansai, aš žinau, ta komandinės tos gynybos truputį, kaip sakant, vis tiek nežaidė tos 5-5, pažaidė prieš 4-4, nu, bet vis tiek, gynyba, nu, viskas individualiai ėjo. Ant galų žaidė 1-1, matyt, išprovokuodavo, kad Mičius liktų 1-1, jie tą darė, nu, visą laiką. Nebuvo, aš sakau, mums nebuvo ir toj situacijoj, kai buvo, mes kažkur galėjom kažką keisti, kad Mičius ten nebūtų, ten Saida kokį žaist ar ką, bet mes, sakau, mes jūs neįsivaizduojat, mes per vakar ir per šiandien rytą, kiek mes dalykų, kaip sakant, tarėmės, tai, nu, neįmanoma ten žaidėjom tokio. Mes net neakcentavom tų derinių visų kokių, kai būna pirmas, antras, mes akcentavom tik tas pačias situacijas, kokios gali būti.
kad va taip, su tuo taip, taip. Nu, aš manau, ten daug kur gavosi, bet pagrindas, tai manau, tas žaidimas viens ant vieno. Jeigu tai paskaičiaus, mes daug labai gavom taškų, daug. O jeigu matyt, nežinau, šonu, tai aš manau, tikrai daug geriau matyt, kiek mes galėjom, kaip sakant, jeigu mūsų mažiukai būtų padavę kamulius, iš po krepšio 5 metrai stovi žmogus, nu, ne, kaip sakė, nekritikuoju, čia mažiukai gal ir sužais, viską ant galo, Rainas išėjo ten kažkiek, tai viskas normaliai, bet, nu, aš manau, mes tikrai ieškom to žaidėjų, vienas, du, vienas, aš manau, jeigu mums išeis, tai jis tikrai mūsų komandai tikrai pridės. Nu, ir aišku, vienas aukštas. Tai kaip tik ir norėjau klausti, kaip pasakėt prieš rungtynės, kad jūs mano nebus jau komandai, tai turbūt dar vieno aukšto ieškot. Jeigu viskas gerai, neužilgo, jeigu aš manau, šiandien viskas įspręs, aš galvoju, kitą savaitę mes jau kaip ir nusižiūrėję ir aš manau, ten darybos eina į galą, bus nemažas žmogus. Šitas, aš sakau, jeigu taip atvirai nenustebino mane su savo baudom mūsų didelis Ivanas, bet tikrai šiandien nustebino ant kiekas, pavyzdžiui, postė čia, su tą pavelką. Jis atėjo, suprantat, va tokius dalykus gavo, kiek matyt, kokie 3 kamuolius iš po krepšių su pavelka, kiek aiškinau, kad ant 2 išmetinė tos kamuolius, nereikia laužti prieš tą žmogų. Nu, tai aš manau, su laiku reikia išaiškinti žmogui, aš manau, svarbiausia, kad jis klauso. Jis va dabar atvažiavęs vieną dieną, aš jam paskau 3 ten derinį darom, sako, žinau, kur stovė, tai man šitas dalykas džiugina, tai aš manau, tikrai tas žmogus mums padės. Paklausim, aš jau ką nors. Vieną klausimą mums tiek. Gerai. Tai dar greit gal galit painformuoti plačiąją visuomenę. Maikas Liujusas, kodėl šiandien neatvyko ir Lukui Kreišmantui, kas? Plačiąją visuomenę ten, suprantat, žaidė tam, kaip sakant, tam langė. Ten, nežinau, ten kažkokią ar traumelę gavo, ar ten šeimos kažkokie dalykai, bet čia ta situacija, kaip sakant, čia reikia vadovybės klausti, bet čia gali būti ta situacija tokia įdomi, kad jo gali ir nebūt pas mus. Nes užtat mes ir taip aktyviai ieškom to žmogaus, sakau, čia daugiau komandos vadovai tuos dalykus sprendžia. Tai, žinot, aš jums pasakysiu, kai žaidi su Maiku ir Vilnių jam duodi ir galvoji, nafik, bet kai jo nebuvo šiandien, galvoju, nafik, kaip jis būtų reikalingas. Tai čia toks gyvenimas. Gerai, ačiū.